praūžus dar vienai BCF LKL savaitei siūlome nepamiršti to, ką verta prisiminti. Penktoji vieta. Gyvenime norite pokyčių? Prokiūro stogas, dėl jo dengimo paslaugų kreipkitės į Vytautą Šulskį. Vengia prasižengti, uždeda varžovui bloką. Ir dar kartą, du iš eilės Šulskio blokai. Ketvirtoji vieta. Vilnius. Antrojo kėlinio pabaiga. Du aukšto ūgio vyrai pastebėti greitai sprunkantys nuo varžovų gynybos. Ta klaida užmestas kamuolys. Taip, draskoma svečių gynyba. Įrodantį ryto jėgą greitajame puolime. Trečioji vieta. Varno oro erdvėje atsiranda sunkiai pavėjamų objektų. Krašto Kevinas Hardy palei galinę liniją. O! Kevinas Hardy! Tokie epizodai yra kažkas wow. Antroji vieta. Į aikštelę savaitgalį žengė du Artūrai Jomantai. Nėra. Dzūkijos amerikiečiai gynėjai labai jau geri metikai. Jomantas dar kartą toks pat perdavimas ir du taškai. Sušinskas pasižymi čia. Pirmoji vieta. Pilotas jungia saugos diržų lemputę. Prisisekite ir kylam. Penktasis Tomo taškas. Užmestas kamuolys ir kas čia vyksta? Tiesiog gražu žiūrėti tokią Šiaulių komandos ataką.